Labas vakaras, mėlyi mūsų svečiai, mėlyi renginio dalyviai. Aš jaučiuosi labai neįprastai, kalbėdama taip gyviems žmonėms pirmą kartą po ilgos pertraukos, nors žinoma, šalyje kultūros renginiai prasidėjo jau kurį laiką. Ir jūs galbūt jau dalyvavote, aš net kaip dalyvė, kaip svečias dar nedalyvavau, o šiandien man teko garbė moderuoti renginį, tai jūs man atleisite, jeigu mano jaudulys jausis, o jis jausis. Dar ir dėl to, kad mes čia matome žmonės, su kuriais irgi ilgai nesimatėm, su kai kuriais labai ilgai nesimatėm. Ir nors viskas buvo paskelbta, aš dar kartą noriu pristatyti mūsų renginį ir jo dalyvius. Šiandien mes kalbėsime apie žydų literatūros vertimus ir čia aš noriu pridėti mažą dalyką, kurio nebuvo skelbimuose. Apie žydų literatūros vertimus iš originalų kalbų. Ir mūsų svečiai šiandien yra vertėjai, tai nėra visi vertėjai Lietuvos, kurie gali versti iš žydų kalbų, bet buvo priežastis, kodėl būtent toks susibūrimas šiandien. Tai yra Miglė Anušauskaitė, kuri verčia iš jidiš kalbos ir man labai malonu dar pristatyti ją kaip judaikos tyrimų centro bendradarbę. Tai yra visiems žinomas Mindaugas Kvietkauskas, irgi vertėjas iš jidiš kalbos ir dabar aš kalbu tik tai apie žydų kalbas. Jie buvo verčia ne tik tai žydų kalbų. Ir Kristina Gudelytė, kuri yra retas Lietuvoje atvejis, kai verčiama grožinė literatūra, ne tik tai grožinė, iš hebrajų kalbos. Man labai matyti malonu šioje auditorijoje žmonės, apie kuriuos aš puikiai žinau, kad jie tikrai domisi žydų literatūrą, o tarkime, Roza Beliauskinė yra vertėja iš jidiš kalbos. Kodėl jūs galėtumėt paklausti, Roza sėdė auditorijoje, o ne čia? Kaip aš kalbėjau, mes šiandien pakvietėm ypatingus vertėjus. Mes pakvietėm vertėjus, kuriems žydų kalba, ne viena iš žydų kalbų, nėra gimtoji, nėra išmokta vaikystėje. Ir tai buvo, sakyčiau, iššūkis šiam renginiui. Pakalbėti, kaip tai vyksta, kodėl staiga ir taip toliau. Mes eigoje keletą tų klausimų paliesime. Kaip skelbimį jūs matėte, turėjo mūsų renginį dalyvauti dar vertėja iš jidiš kalbos Goda Volbikaitė. Ji dalyvaus, bet netiesiogiai atvykti jinai negalėjo, bet apie jos darbus mes šiandien išgirsime. Na, o aš esu Lara Lempertienė ir atstovauju judaikos tyrimų centrą. O dėl knygų, kur yra ant stalo, kur yra ant ekrano, tai aš irgi noriu pasakyti, kad visos šitos knygos yra judaikos tyrimų centro skaitykloje ir aš tikiuosi, kad viena mūsų pokalbių šiandien mūsų susitikimo pasiekmė bus susidomėjimas ir šitos knygos, jeigu dar neskaitytos, bus skaitomos. Aš dar noriu pasakyti, kad po mūsų tokios diskusijos, mūsų tokio pokalbio, aš labai tikiuosi, kad sudalyvausite ir jūs diskusijoje. Ir matydama, kaip neformaliai mes šiandien susirinkome, manyčiau, kad jūs galėtumėt net ir nelaukti pabaigos, jeigu turėsite aktualių klausimų, norėsite prie mano klausimų prisidėti, tai manau, tai galima padaryti ir labai net sveikintina. Bet prieš pradėdama kalbėti su mūsų dalyviais, aš noriu šiek tiek padaryti mažą tokią įvadą galbūt. Ar vertimai iš žydų literatūros į žydų kalbų Lietuvoje turi tradiciją? Iš tiesų taip yra ir šita tradicija net labai gerai datuojama. Čia svarbios yra dvi datos. 1931 metai, kai pasirodo pirma rinktinė žydų rašytojų apysakų išversta žydų autorių, vėlgi, su gimtaja jidiš kalba, tai buvo vertimai būtent iš jidiš kalbos. O antra tokia pat svarbi data yra 1935 metai. Tai metai, kai pradėjo eiti Lietuvos žydų kovotojų už Lietuvos nepriklausomybę periodinis leidinys, savaitraštis, apžvalga. Ir prie visų kitų medžiagų, kurios ten buvo spausdinamos, labai svarbią vietą užėmė jų tokia programa, galima sakyti, nuo pradžių vykdoma spausdinti vertimus į lietuvių kalbą, vertimus į žydų literatūros. O 1938 metais tie vertimai, bent jau dalis jų, buvo surinkta irgi į rinktinę.
Ir tai yra labai svarbu, nes būtent trumpame įvade jie parašė, kodėl ėmėsi to uždavinio. Ne tik tai dėl to, kaip ten teigiama, kad lietuvių skaitytojas mažai pažįsta žydų literatūrą, bet ir dėl to, kad dėl literatūros nepažinimo mažai pažįsta ir žydą. Jo gyvenseną, jo įpročius, tradiciją ir taip toliau. Šiandien mums tai gali atrodyti gana keista, ar ne? Toks teiginys 38 jau metais, kai yra bendruomenė gyva, kuri miestuose ir miesteliuose lyg ir labai gerai matoma, bet matyt, žydų inteligentija, žmonės, kurie sudalyvavo tame, kalbėkime, projekte, jie galvojo kitaip ir jie turėjo savo pastebėjimų ir matė tuos trūkumus. Sakyčiau, kad tiek pat, kiek šitą tradiciją arba nuo kokių pagrindų šitą tradiciją pradėjo mėgstis, tie pagrindai svarbus mums ir šiandien visiškai jau kitoje istorinėje aplinkoje. Bet svarbos nepraradė, o gal ta svarba dar išaugo. Abi mano minėtos knygos buvo prozos vertimai, bet vienoje jų savotiško, galima sakyti, irgi savotiškos įžangos teisėmis, buvo išspausdintas vienas, mano akim žiūrint, gražiausių iki šiol vertimų iš žydų poezijos, tai yra Dovido Einhorno eilėraščio Lietuva vertimas. Aš trumpą fragmentą jums leidžiant paskaitysiu, kaip kamertoną mūsų susitikimui. Pavergė mane liudesis, kur splevena ant dirvų tamsių, ir rimstant medžių našlaičių, kur stovi juose nusiminę. Dangus mėlynasis nuliūdęs, pripildytas skausmo švelnaus, kur žiūri žemyn nusiverkęs, pro balzganą myglą šilkinę. Mane sužavėjo tas kraštas, kur žvilgteria saulė pro myglą, tas kraštas, kur audrų nėra, tik vėjeliai pailsė pušknuoja, tas kraštas, kur ilgis ir liūdi, ir tikis nuolat abejodams, tas kraštas, kur gimė ir augo, svajinga dainelė manoji. Bet aš šitą fragmentą perskaičiau ne tam, kad izurpuočiau laiką, kuris, ką galėčiau šiaip daryti kaip moderatorė, bet dėl kitos priežasties. Svarbus čia vertėjas. Šį eilėraštį išvertė neprofesionalus vertėjas, tiesa žodžio žmogus, filologas Hackelis Lemchenas, vėliau mums žinomas kaip iš tikrųjų kalbininkas, žodynų autorius ir taip toliau. O ir ankstesnius vertimus, kur aš paminėjau, sudėtus į knygas, spausdintus apžvalgoj, pateikė nebūtinai profesionalus vertėjai, nes tokios specialybės, kaip sakyčiau, žydų literatūros vertėjas, tuo metu tikrai nebuvo. Bet buvo žmonių, kurie buvo motivuoti tai daryti, kurie turėjo kalbos pajautimą, kalbų abiejų, ar ne, ir tuo pačiu matė, kad arba vaizdavo, kad yra auditorija, kuriai tie tekstai bus reikalingi. Ir sakyčiau, kad šiandien mūsų dalyviai tai yra irgi tokie pat žmonės, bet norėčiau, kad išgirstumėte tai iš jų, o ne iš manęs. Ir aš dėl to norėčiau labai pakalbėti su jais apie tai, kaip viskas prasidėjo, kodėl atsirado ta motivacija, kokiom aplinkybėm ir kokie buvo tie pirmieji žingsniai pažinti žydų kalbas ir žydų kultūrą. Ir galbūt aš pradėsiu nuo Godos, kurios čia nėra, bet kuri mums atsintė savo impresijas ir savo mintis tą temą. Šiaip tai polinkis į žydų literatūrą visgi turbūt susiformavo per germanistikos studijas, nes 20 amžiaus pirmosios pusės vokiečių literatūroje yra gana nemažai žydų autorių ir atitinkamų temų. Dvigubą tapatybę, holokaustas, kurios mane jau tada domino. Po to rašiau magistrinį darbą apie žydų tradiciją Paulio Celano kūryboje, kabala, hasidizmas ir visų tų dalykų po holokaustinės transformacijos jo poezijoje. Ir po to kažkaip natūraliai ėmiau domėtis. Pirmiausia, tada dar, o tai, ar Lietuvoje iš vis buvo žydų? Kokia buvo jų kultūra, gyvenimas ir panašiai? Nes tuo metu dar buvo beveik neprieinama informacija arba jos nedaug. Čia apie 201-209 metus.
O impulsas mokytis jidiš labai ryškus, aiškus ir nepamirštamas. Užėjau į Kauno viešosios bibliotekos senųjų retų spaudinių skyrių, žiūriu, kažkokia Šapiro knyga apie žydų literatūrą. Galima sakyti, netyčia aptikau kortelinėme kataloge. Dabar mes jau žinome, kokia ta knyga, tai lengvai atskleidžiama, tai pirma literatūrologinė monografija lietuvių kalba apie žydų literatūrą, parašyta Chaimo Nachmano Šapiros. Galvoju, pažiūrėsiu, kas ten. Pavarčiau, nieko ypatingo nepamačiau, bet po to atsiverčiau galą. Ir ten buvo išvardyta apie 20-30 jidiš rašytojų, kurie rašė tarpukario Kaune. Atsimenu, skaičiau ir skaičiau tas pavardes. Gotlibas, Glasmanas, Zingmanas, Heimanas, Judika, Aizen, Gutman, Bloštainas, Kaplanas, Grinšteinas, Latsvanas. Ir dar patikslinau, ar tikrai jie Kaune buvo. Ir galvoju, bet 20-30 tai daug. Čia visas literatūrinis fenomenas. Ir kodėl ne vienos pavardės nežinau kaip kaunėtė. Buvau tikrai priblokšta ir tada, aišku, nusprendžiau visus juos susirasti ir perskaityti. Bet pavardės buvo lietuviškai transkribuotos, buvo neįmanoma pagal tai jų rasti. Leidausi į tokią visišką detektyvą. O kaip aiškėjo, kad be jidiš kalbos žinių nevelnio neperskaitysiu, tai nusprendžiau išmokti ją. Ir kas iš to išėjo, mes šiandien vėliau dar išgirsime. O dabar aš paprašysiu Kristinos. Na, mano gal netokia romantiška čia ta pažintis, sakyčiau, prasidėjo gal šiaip susidomėjimas senosiom kalbom, tai nuo klasikinių kalbų studijų, tai senovės graikų ir lotynų. Paskui kažkaip atsirado noras skaityti šventąjį raštą, Bibliją, originalo kalbą ir tiesiog dar domėjausi religijom. Paskui stojau į religijų tyrimų ir studijų centrą magistrą ir tiesiog pradėjau ieškoti, kur galima pasimokyti tos kalbos. Ir metus pas gerbiamą Larą pasimokiau, o paskui po kažkiek laiko gavau stipendiją ir išvykau į Izraelį. Ten su, sakykim, tam tikrais tarpais, bet kaip apsigyniau savo daktaro disertaciją ir išmokau šiuolaikinę hebrajų kalbą. Ir kadangi domiuosi ir literatūra, kaip kažkiek, kaip kūrybinį procesą, patį vertimą suprantu, tai man šitas užsiėmimas tikrai patinka. Mane į jidiš literatūros vertimus atvedė du dalykai. Tai yra pati jidiš poezija. Pirmiausia, perskaičiau Avromo Suckeverio vertimus, darytus Alfonso Bukonto, o vieni pirmųjų turbūt skelbti Suckeverio vertimų lietuviškai, turbūt 92-ieji, man regis, kad 92-ieji metai. Ir jie mane be galo paveikė. Aš tuomet dar buvau moksleivis, paauglys ir istorija, kuri tuos vertimus, rankraščių vertimus lydėjo. Buvo eilėraščiai parašti Vilniaus gete, ciklas Penime in Zumpen, Veidai pelkėse. Na, jie kažkaip labai stipriai paveikė. Tai buvo vienas toks veiksnys ir aš tuomet iš karto pagalvojau, kad aš norėčiau versti šitą poetą, kad nors išmokti ir versti Suckeverį. O kitas veiksnys buvo Vilnius, Vilniaus istorija, Vilniaus istorijos atradinėjimas. Taip pat prasidėjęs paauglystėje, tais pirmaisiais nepriklausomybės metais, atgimimo metais, tais virsmo metais, kai apskritai grįžo labai daug istorinės atminties. Na ir aš taip pat už žydiškojo paveldo tuo metu taip užsikabinau, jis mane pradėjo veikti, dominti. Ir tada jau universitete, Vilniaus universitete pradėjau ieškoti galimybių išmokti kalbą, susipažinti labiau su žydų kultūra. Kartu ėmiau mokytis ir lenkų kalbos taip pat, norėdamas
pažinti tą daugia kultūrį paveldą ir Vilniaus paveldą ir literatūras. Na ir tuomet prasidėjo pirmosios jidiš kalbos pamokos. Paskaitos Vilniaus universitete, pirmasis profesorius, pas kurį lankiausi, buvo Dovydas Kacas, su juo pradėjome mokytis jidiš kalbos, o tada žingsnis po žingsnio toliau kita mano mokytoja buvo Fanė Brancovskaja, su kuria turėdavom tokius skaitymo užsiėmimus Vilniaus jidiš institute, kelių studentų grupelė. Ir beje, su Fanė Brancovskaja pirmą kartą iš originalo perskaičiau Kulbaką, Kulbako poemą, poemos Raisin, Gudija, ištraukas. Šiandien aš paskaitysiu ir savo vertimus, tikiuosi iš tos poemos, bet tas pirmas įspūdis, kaip su Fanė Brancovskaja, kaip na, mokantis kalbos, lėtai raidelė po raidelės dėliojame žodžius ir pradedame skaityti Kulbaką. Labai ryškiai yra įsiminęs. Tada jidiš vasaros kursai Vilniaus jidiš institute. Na ir toliau tas mano domėjimasis atvedė prie to, kad aš nusprendžiau savo disertaciją rašyti iš daugiakalbės Lietuvos literatūros. Ir tam tikrai buvo būtina jidiš kalbą jau gerai išmokti ir skaityti literatūrą. Tas studijas aš toliau tiesiau Oksfordo universitete. Na ir taip po truputėlį priejau prie pačių vertimų, jau rašydama savo daktaro disertaciją. Ten buvo tie pirmieji Leibo Naiduso vertimai, kuriuos aš jau pats padariau iš poezijos ir jau tai suvokiu kaip savo poezijos vertimus. Na, o paskui sekė Suckeveris, kuris man vienas svarbiausių autorių, Kulbakas, Holokausto dienoraščiai ir taip įsitraukiau į tą be galo įdomų kelią. Man svarbu tai, kad žydų literatūros vertimai taip pat suvedė su be galo svarbiais žmonėmis, su jų atminties liudijimais ir tai žmonėmis, kurie dar buvo išlaikę tą tarpukario, prieškario žydų kultūros, literatūros atmintį ir aišku, holokausto tragedijos atmintį. Tai buvo labai svarbus asmeniniai susitikimai, dialogai, pokalbiai, kurie greta pačių vertimų davė ir iki šiol tebe duoda labai daug veikia ir mano paties tapatybę. Tiek. Ačiū labai, Mindaugai. Man labai įdomu buvo išgirsti iš Godos ir iš jūsų, kad vienas impulsų, ne vienintelis, bet vienas impulsų yra būtent tapatybinis. Yra Godos suvokimas savęs kaip kaunietės, o jūsų buvo išsakyta mintis apie Vilniaus pažinimą, kuris buvo jums neįmanomas arba nepakankamas be šito dėmens. Ir įdomu dabar Miglės mums paklausyti. Sveiki visi, ačiū Lari už gražų pristatymą. Labai įdomios istorijos kolegų verčiančių mano istoriją daug proziškesnė ir mano vertimo patirtis daug skurdesnė. Iš esmės kažkaip tiesiog linkydiš kalbos atėjau eidama ten, kur atrodė įdomu. Tai pirmiausia, mokiausi šiaip kalbų, mokiausi kinų kalbos, tada galvojau, reikia pasimokyti kažkokios kalbos, kuri būtų labai skirtinga nuo kinų, tada pas Larą į hebrajų kalbos pradmenis, tada pradėjau dirbti judaikos tyrimų centre, kažkaip natūraliai nugravitavau prie jidiš, pasidarbavau vasaros kursuose. Vasaros kursai buvo nuostabus, tai yra nuostabi patirtis, kada turite progą sudalyvauti jidiš vasaros kursuose, tikrai, tikrai skatinu, tikrai daug išmokstama ir būna smagu ir įdomu ir smegenys garuoja nuo naujos informacijos kiekio. O kodėl mokiausi jidiš, tai dėl to, kad dabar judaikos tyrimų centre daugiausia dirbu su dokumentais, ir tai yra dokumentai daugiausia jidiš kalba. Ir vienas tų dokumentų korpusas, su kuriuo aš kažkaip vis daugiau susisieju ir daugiau bendrauju, tai yra jaunimo autobiografijos, žydų jaunimo autobiografijos rašytos tarpukariu. Ir kai aš tik pradėjau jas vartyti, buvo kažkoks toks, aš kaip ir mokiausi tą jidiš kalbą, bet čia dar rankraštis, dar naujas dalykas, net atrodo lyg ir moku, bet nesuprantu, nuo kurio galo žiūrėt, atsivelčiu ir ten teksto blokas po bloko ir tiesiog neaišku, nuo ko pradėti. Tai kažkaip tiesiog ieškojau, kur yra
Na, kažkokie tekste atskirimai. Ir vienas iš tokių atskirimų būdavo poezija. Tiesiog, kad būdavo suiliuoti, kartais jie traukdavo savo poezijos, rašytos paauglystėje dažniausiai. Ir tai tiesiog traukė akį ir aš pradėjau ją skaityti, nes tai buvo kažkoks aiškus, konkretus dalykas. Ir, na, ir tada kažkaip gal truputį lengviau ją skaityti, dėl to, kad žinai, kad turbūt bus rimuota, gal bus kažkokie žodžiai, tam tikri, žinai, kur įlūtė prasideda, kur pasibaigė. Tai turbūt va toks tas poezijos jaunimo visi vertimas pačiai savo buvo galbūt tokia pradžia, kaip priejau prie to vertimo, grinai toks funkcinis dalykas, kaip išmokti kalbą, kažką pabandyti išsiversti. O poezija irgi labai gerai įsiminimui, dėl to, kad tu gali galvoj sukti, nereikia kalti naujų žodžių, tu gali tiesiog galvoj sukti ritmą ir tada jie savaime mokosi. Tai buvo toksai tam tikras metodas, o paskui pradėjau daryti daugiau vertimų, daugiausia savo malonumui, bet ir ne tik. Tai turbūt dar vėliau apie tai pakalbėsim, nenoriu užimti per daug eterio laiko. Žinoma, pakalbėsime ir išgirsime. Bet aš dabar norėjau atkreipti jūsų dėmesį į tai, kad vis dėlto ir laimiai tas tarpas tarp pukario bandymų versti žydų literatūrą į lietuvių ir dabartinio etapo vis dėlto nebuvo visiškai tuščias. Kaip atrodytų, tai neįtikėtina, vis dėlto mes turime tos tradicijos pratesimą dar prieš šią dieną arba prieš pastaruosius metus. Ir tai yra etapas, tarkime, lietuvių kultūroje, kuris nėra labai garsinamas ir nėra labai gerai žinomas. Tarkime, lietuvių skaitytojas galėjo ganėtinai jau nuo seno laiko skaityti Šolomo Aleichemo vertimus, Kestučių Urbo vertimuose, labai geruose vertimuose, tarp kitko viena iš tų rinktinių įtraukta į vat, klasikos seriją lietuvių pasaulio literatūros vertimų. Ir, bet yra ir daugiau knygų, jo išverstas Tėvė pienininkas ir tai buvo penktas, šeštas dešimtmetis, kai buvo daromi tokie vertimai. Ir mums yra žinoma, kad Urbas specialiai pasimokė jidiš kalbos, taip pat specialiai pasimokė, nes jis kažkodėl buvo motyvuotas versti būtent Šolomo Aleichemą, bet žinoma ir tai, kad jam talkino būtent Hackelis Lemchenas. Ir toliau vėlgi buvo tokie didžiuliai tarpai, nes puikiai mes žinome, kad situacija, kai galėjo versti žmogus, kuris žinojo kalbą ir dar būtų filologiškai nusiteikęs arba vertėjiškai nusiteikęs, ar ne, tokių žmonių pasirinkimo didelio nebuvo ir dėl to didelių tokių įvykių tapo 1987 metai, kai kartu su, kaip būtų, 97, atsiprašau, kaip būtų keista susidomėjimų Vilniaus Gaono, apie kurį mes pakankamai prisiklausėm ir darėm renginius ir dalyvavom renginiuose pernai metais, bet tas susidomėjimas pirmą kartą buvo pareikštas 97 ir kaip po jo egida atsirado keletas projektų susijusių su žydų kultūra Lietuvoje ir vienas jų yra labai svarbi iki šiol rinktinė Šiaurės gėlės, kur atsirado, tai irgi daugiausiai tai yra prozos rinktinė ir čia galima buvo beveik pirmą kartą, tai naujai kartai susipažinti su žydų literatūra. Tuo pačiu metu, kaip jau minėjo Mindaugas, vertimus darė Alfonsas Bukontas ir buvo šiokių tokių publikacijų, daugiausiai tai buvo periodikoje, reikėjo tikrai būti suinteresuotam, kad tai atsekti. Laukas nebuvo tuščias, bet reikėjo praeiti labai didelę distanciją nuo vieno tokio poetinio įvykio arba vertėjiško įvykio, atsiprašau, iki kito. Bet aš labai tikiuosi, kad ir iš dalies tai ir išgirdome, kad tai padarė įtakos dabartiniams vertėjams. Ir žinoma, ebrajų kalba visada būdavo ganėtinai didelio kliūtimi. Ir dabar labai man vėlgi gražu pranešti ir nežinau, galbūt jūs jau girdėjote apie tai, kad jau eilę metų Sofoklio leidykla kartu su Izraelio ambasada Lietuvoje
įgyvendina tokią vertėjišką programą, vertimai tai jau šiuolaikinės hebrajų literatūros iš originalo, vėlgi iš hebrajų kalbos į lietuvių. Kristina kaip tik ir dalyvauja labai aktyviai toje programoje, nors jau ir anksčiau prieš tą programą buvo atlikusi vertimų iš hebrajų kalbos. Yra dar viena vertėja, Olga Lempert, kuri toje programoje dalyvauja, bet negalėjo šiandien dalyvauti susitikime, nes yra ganėtinai toli Jeruzalėje, bet šitų dviejų vertėjų ir šiaip hebrajiškų šiuolaikinių tekstų atsiradimas, taip sakant, lietuvių skaitytojo lentynoje, knygų lentynoje, vėl reiškia dar kažką kitą, dar kažkokio naujo kultūrinio, vėlgi dėmens atsiradimą. Ir man čia labai svarbu vėl kreiptis į mūsų vertėjus ir paklausti, kuo jie siekia beversdami. Trumpai tariant, aš net neklausiu, aš žinau, kad tai nėra tik tai lingvistinis vertimas, tai yra kultūrinis vertimas. Kaip jūs bandote įveikti tą barjerą, tą kultūrų barjerą? Ką jūs norite įdėti į savo vertimą? Ką galbūt jūs manote reikia palikti originalę ir tiesiog neįmanoma perteikti? Vienu žodžiu, aš norėčiau, kad jūs pakalbėtumėt apie savo... Aš suformuosiu ir paduosiu. Apie savo darbą vertėjišką, tai yra labai įdomu. Ir galbūt pailiustruosite ir fragmentais jūsų išverstų tekstų. Kristina, vėl pradėsime. Na šiaip, kadangi aš verčiu kaip šiuolaikinę prozą, tai kaip vis tiek yra nemažai tų ir bendražmogiškų dalykų, kur nėra specifiniai tos kultūros ar tos šalies dalykai. Bet, sakykime, su kuo labiausiai galbūt, kaip manau, kad tai didžiausias iššūkis ar didžiausias... kažkokia, nu, net ne problema, bet su kuo aš susiduriu versdama, tai yra šiaip religinės savokos. Ir ne tos savokos, kurios jau yra nusistovėję, ten, pavyzdžiui, kaip religinės šventės, kokia Rosh Hashanah ar Sukot, ar dar, ar, pavyzdžiui, koks... Dievo buvimas, kaip Šechina, irgi atrodo visiems žinomas. Bet yra tokios savokos, kurias yra būtina išversti, nes tu nepaliksi jų originalo kalbą, bet versdama, sakykime, kartais pasijaučiu taip, kad ar skaitydama tą jau išverstą sakinį, kaip... kad kažkoks atrodo, kad krikščioniškas ar net katalikiškas atspindys, bet iš kitos pusės tam dalykui, sakykime, nelabai ir surasi kito atitikmens. Taip pat, pavyzdžiui, yra kažkokios aluzijos būna į Talmudą, kur paprastai kokiu vienu žodžiu ar dviem žodžiais išreiškiamas visas, nežinau, visas įstatymas, visas kažkoks religinis draudimas, kurį tu, jeigu tu išversi tik tai tuos du žodelius ar vieną žodelį, tiesiog to nepakaks ir kartais gaunasi iš vieno to žodelio praktiškai visas sakinys, nes kaip ir reikia paaiškinti, nors minimaliai, kas ten turima galvoje. Pavyzdžiui, dabar aš šiaip tik neseniai susidūriau, neseniai, bet ta prasme dabar verčiu tokio šiuolaikinio Izraelio rašytojo Yaniv Itzkovič, jo knyga vadinasi Tikun Ahar Hatzot. Dabar tas iš karto jau pavadinime yra problema, nes, sakykime, tikun, žodis tikun, šiaip jeigu... kaip pasaulietiniai kalboj, tai yra tiesiog tikun takana, tai yra taisimas kažkoks, taisimas, tobulinimas, išdėstimas kažko. Bet čia, aišku, yra ne, čia yra aluzija, čia yra religinė savoka ir, sakykime, ta savoka yra jos pačios ta reikšmė,
kažkiek tai keitėsi, kiek aš domėjausi, nes tikūn, sakykime, dar ankstesnėje tradicijoje yra kaip tiesiog įstatymo laikymasis, vėliau atsirado kaip tokia garsi savoka kaip tikūno lem, kad žmogus kaip Dievo bendradarbis, galima sakyti, kuris prisideda prie Dievo veiklos, galima sakyti, dieviškos misijos kažkokios, ir jisai jau yra atsakingas ne tik už savo, sakykime, tą moralinį, kažkokį dorovinį elgseną, bet ir visos bendruomenės, kabalistiniai tradicijoje galbūt net viso pasaulio, ir tas tikūno lem kaip pasaulio taisymas, kuris suprantamas kaip, vienų suprantamas, gali būti suprantamas kaip jau bus įvykęs tas įvykis tada, kai stabmeldystės neliks, sakykime, pasaulį, kitų, kad tai yra tiesiog dorovinis ar įstatymų laikymasis. Ir, o dar vėlesniai tradicijoje tai tiesiog ir socialinį aspektą įgavo šitą savoką. Tai kaip rūpinimasis tiesiog bendruomenės, o socialinė gerbuviu. Ir kitas dar dalykas, tikūn chatsot yra ir maldos, kurios taip ir vadinasi tikūn chatsot, kurios ir tos maldos paprastai, aišku, priklausomai nuo tradicijos, bet paprastai meldžiamasi po vidurnakčio, meldžiamasi už tai, kad kaip kad, žodžiu, dėl šventyklos griūties, ir šiaip čia vėlgi kiekvienam pagal galimybės būtų gerai, kad tai vos ne kiekvieną naktį vyktų, bet šiaip tai, žodžiu, ten 10 dienų ar kažkiek, tai yra visokios tradicijos. Tai vat ir dabar susidūrus su šito pavadinimu, aišku, reik sukti galvą, arba gal kaip eilinį, ne eilinį kartą, bet dažnai būna, kad leidyklos pačios nusprendžia, kokių reikia pavadinimų, o ne, žodžiu, išverti iš originalo, bet pateikia kažkiek kitaip. Tai vat tiek, o sakykime dabar, jeigu pailiustruota, pavyzdžiui, tą tokį neišverčiama ar kaip ar sunkiai išverčiama religinė tokia, tai gal aš perskaitysiu visą, čia aš skaitysiu dabar iš Meiro Šalėvo knygos, šiaip originalė yra Roman Rusykas, yra rusiškas romanas, bet lietuviškai yra išleista pavadinimu Mėlynasis kalnas. Niekas nežinojo senojo slėnio kirpėjo vardo, visi jį vadino tiesiog rabinu, ir regis toks titulas jam tiko, nors jis ir nuolat tvirtino, esu tik paprastas žydas. Jis gyveno religingų žydų mošavę šiaurės vakarinėje slėnio pusėje, dar ėjo kantoriaus ir apipjaustytojo pareigas. Sykį, kai dar buvo vaikas, senelis mane pas juos nuvežė, nes buvo paprašytas išgydyti ten augusi sodą. Kai išsigavome į vieškelį, vedantį per laukus, jis leido man palaikyti vadžias. Visą atstumą Zaiceris įveikė risnodamas lengvais vienodais žingsneliais. Jam patikdavo tokios kelionės slėnio keleliais, nes iš jų sugrįžęs kypdavo į darbą su dar didesniu užsidegimu nei iki tol. Senelis su tais barzdotais sodininkais kalbėjo kalba, kurios aš nesupratau. Tai nebuvo tie patys žodžiai, kuriais jis susirašinėjo su Šulamita, o tie, kokiais Levinas keisdavosi su prekių tiekėjai savo krautuvėlėje. Pakeliui namo senelis man papasakojo, kaip tie religingi ūkininkai įsigudrindavo lauką apsėti skirtingų rūšių pasėliais, kurie šiaip toros yra draudžiami auginti vienoje dirvoje, kad gyvuliams būtų geresnis pašaras. Vienas ateina ir pasėja javus. Kitą dieną, kitas dėdamasis nieko nežinantis apie pirmąjį, prisėja ten pupų. Tie religingi ūkininkai buvo tikri keistuoliai. Rūdienį, žvalgydamėsi į dangų, kuriame nematyti nė menkiausio debesėlio, jie niekada nesiplūsdavo, per šabą melždavo karves, kad jos nekentėtų, į kibirą įsidėję po plytelę tam, jog atrodytų, kad pienas išsiliejo. Per pėsaką jie ir iš karvių pašaros stengdavosi pašalinti visą,
kur galėtų būti raugo. Todėl, kaip pasakojamas sykį, Eliezeris Libersonas neištvėrė ir ten nujojęs jų religingoms karvėms sudainavo pašaipę dainelę pavadinimu Mūništana. Tie žydai buvo linksmo būdo ir turėjo puikų humoro jausmą, todėl nepalaikė tai įžeidimu. Pasibaigus šventėms, keli jų atvyko į Libersono ūkį. Kartu su savimi atsivežė didelę dėžę pilną halų, stiklainių rinktinių raudonųjų krienų, nuo kurių net ašaros tryško, butelių iš kojų verčiančios naminės degtinės, marinuotų silkių, kurios pagauti ilgiose kerų paragauti traukdavo naujakuriai iš visų slėnio kampelių. Kai pipiringa širdis šildantis vakarėlis baigėsi, religingi kaimiečiai tarpusavėje susimirksėję patraukė pas Libersono kalakutus ir vieningai sušuko. Tie gyvuoja socializmas. Kai kvaili paukščiai pritariamai atsakė jiems burbuliuojančių choru, net Fanė Liberson pratruko garsiai juoktis ir savo žado netekusiam vyrui pasakė, kad šioje kovoje jis pralaimėjęs. Dabar čia šitoji truputį humoristiniai atkarpėliai yra va tokie dalykai. Pakeliui namo senelis man papasakojo, kaip tie religingi ūkininkai įsigudrindavo lauką apsėti skirtingų rūšių pasėliais, kurie šiaip toras yra draudžiami auginti vienoje dirvoje. Dabar šitas visas skirtingų rūšių pasėliais yra vienas žodis kilajim, kuris Talmudė yra kaip draudimas, žodžiu, vienoje dirvoje sėti įvairių rūšių pasėlius. Bet tai yra, žodžiu, original, tai išreiškiama vienu žodžiu, o man reikėjo tiesiog padaryti kažkokį sakinėlį iš to. Kitas dalykas yra, per šabą melždavo karves, kad šios nekentėtų į kibirą įsidėję po plytelę tam, jog atrodytų, kad pienas išsiliejo. Čia yra tas kaip mefarek draudimas, kuris per šabą draudžiama kaip nuo šaltinio atskirti kažkokią jo dalį. Bet šiaip dėl to melžimo tai yra... Nu, kaip yra keli dalykai, kad iš tikrųjų, kad galima melžti, kad gyvūnai nekentėtų, bet bet tada reikia tą pieną išpilti. O šie matyt net nenorėjo ir pieno išpilti, tai tiesiog įsidėjo plytelę, kuri atrodytų, kad pienas liktai išsilieja, bet iš tikrųjų jisai grįžta atgal ir jie to pieno nepraranda. Nu, liktai toksai. Paskui, kai Eliezeris Libersonas neištvėrė ir ten nujojas ir jų religingoms karėms sudainavo pašaipę dainelę pavadinimu Mūništana. Tai čia tas Mūništana, tai yra kaip pirmieji Pesacho gados žodžiai, kurie per Pesachą paprastai, kurios klausia vaikai, tai Maništana jie šiaip originalus skamba. O tas Libersonas pasakė Mūništana, kaip šaipydamasis iš tų religingų žmonių. Tai čia dar tik tai reikia atkreipdėmėsi, kad čia šitas veiksmas vyksta per, sakykime, antrąją tą repatriacijos bangą, kaip Alijašnyje, kai, žodžiu, suvažiavo daugybė žydų iš Rusijos ir jie valstybės kūrimą įsivaizdavo kaip bendruomeninį ir paremta darbo, socializmu ir todėl galbūt skaitant net daug kas iš tikrųjų mums yra ir pažįstama, bent jau senesniem žmonėm, vyresniem. Tai gal tiek. Mes pratęsime tuo, aš tik tai noriu atkreipti jūsų dėmesį į tokį vat, įdomų dalyką, vieną priežasčių, kodėl įvyko šitą diskusiją. Pagal viską, po visų praradimų viena vertus ir po to, kai ateina pas mūsų Izraelio ganėtinai nepažintos kultūros elementai, šiaip kiekvienas vat, toks fragmentas reikalautų beveik pusę monografijos paaiškinimo, ar ne? Įdomiausia yra tai, kad vyksta
tie darbai, nepaisant tų kliučių. Tos kliūtis yra, man atrodo, būna tokie baisiai sunkus. Ir vis dėlto, kaip tai pavyksta, dabar Kristina paaiškino savo procesą. Įdomu labai išgirsti iš kitų vertėjų. Susiduriu su keliais sunkumais versdama, jeigu verčiu, kultūriniais kažkokiais, tai vienas, nežinau, aš esu išvertusi skirtingų dalykų, tai yra tų biografijų, tai yra visai vieno tipo tekstas, kuris yra labai asmeniškas, jis nėra labai poetinis, jame be abejo yra kultūrinių realijų, tačiau jo sunkumas versti gal ir yra tas, kad jis yra toks asmeniškas ir tas žinojimas, kad dauguma tų žmonių neišgyveno ir tas, kad tiesiog kažkieno kasdienis gyvenimas tau persileidžia per visai kitą filtrą. O kultūrinės realijos, jos dažnai yra atpažįstamos šiaip ar taip, aš galiu pasiklausti Lauros pavyzdžiui, arba paskaityti knygose, man atrodo, kad, na, kadangi jidiš kultūra, bent jau ta jidiš kultūra, su kuria aš susiduriu, ir su kurios tekstais aš daugiau susiduriu, yra daugiau sekuliari, tai man kyla mažiau tokių problemų kaip su religiniais terminais ir kaip juos išversti lietuviškai, tai man galbūt tas kultūrinių realijų elementas yra tiesiog suprasti, kurioje vietoje čia yra kažkas dar. Tas yra sunkumas, nes kartais nežinai, kartais atrodo viskas gana paprasta. Ai, bet čia buvo kalbama apie šitą ir šitą dalyką, kur čia buvo nuoroda į šitą religinį terminą, ar nuoroda į šitą šventę, ar šitą patiekalą, kur aš apie patiekalus iš viso nieko nežinau. Tai yra tiesiog atpažinti tas vietas, kuriuose gali būti kažkas daugiau, negu man atrodo. O šiaip, man irgi, nežinau, iš skirtingų įspūdžių, man atrodo, jidiš kalba yra apipinta tokiais įvairiais stereotipais ir jidiš tekstai. Vieniem atrodo, kad vieni tikisi kažko čia labai egzotiško, tada išgirsta, kad skamba kaip vokiečių ir nusivilia labai. Kiti tikisi, kad kiti kažkaip klausia, įsivaizduoja, kad čia hebrajų, tada sužino, kad jos kalbėtojų yra nedaug, tada irgi nusivilia, kiti sako, kad labai viskas vertinga, kas jidiš kalba buvo parašyta, kiti dar kiti sako, kad ai, čia sekuliari, čia nesąmonė, tai tiesiog aš taip, kai kažką verčiu, stengiuosi suskliausti visus tuos įsivaizdavimus, nes kitaip iš viso nebūtų įmanoma žingsnio žengti, nei jos sakralizuoti, nei kažkaip populiarinti, o tiesiog žiūrėti į tekstą, įsivaizduoti, ką jisai nori pasakyti. Ir na, jeigu, tarkim, su darbiniais reikalais daugiau verčiu autobiografinius tekstus, tai savo malonumai mėgstu išversti kokį nors poetinį tekstą, dėl to, kad tiesiog man tai atrodo ir dėl to, kad jidiš kalba yra tikrai nuostabios poezijos, ir dėl to, kad yra man tam tikras galvosūkis, aš taip labai gal primityviai žiūriu, negalo tikrai, bet tai yra smagus galvosūkis, nebūtinai smagus, galima suspręsti, kur tu turi prasmę, tu turi ritmą, tu turi rimą, ir tada bandai sudėlioti, kad kaip nepamesti žodžių prasmės, gal kažkokį žodį pakeisti sinonimu, ai, bet tada ritmas išsimėto, bet jeigu ritmas išsimėto, tai gal gerai, tai galim viso eilėraštį tokį ritmą daryti. Ne, bet tada originale paskutinė eilutė iškrinta ir tarsi toks galvosūkis, kurio iš esmės niekada negali iki galo išspręsti dėl to, kad niekada nebus to teisingo sprendimo, nebus to kubo sudėlioto ir nebus to pasitenkinimo, bet gali iki tam tikro laipsnio pabandyti sudėlioti tuos žodžius, tuos skiemenis ir taip toliau. Kaip pavyzdį galiu pateikti vieną mano labai mėgstamą rašytoją, tai yra Leiseris Wolfas, ir kaip tarpu, kurio jūdiš rašytojas iš Vilniaus, ir jisai buvo didelis eksperimentatorius, labai maištininkas, kūręs daug tokių satyrinių, humoristinių eilėraščių, autoironiškų daug, ir, na, jo gal nėra ten kažkokie labai gilūs ir dvasingi, bet jų vertimas, jie šiaip labai smagus yra, bet jų vertimo sunkumas yra tas, kad jie gana trumpos eilutės ir jie labai rimuoti ir jų labai aiškus ritmas. Ir tada vos tik kažkoks žodis iškrenta, tada viskas iškrenta. Ir kalbėjusi aš irgi su Roberta Newman, man atrodo, kad neketina versti Leiserį Wolfą, ir jis sakė, siaubinga. Dėl to, kad... Į anglų, taip.
Tai šitas yra tokių akivaizdžių problemų, bet dėl to tai yra smagus iššūkis. Tarkim, jeigu visą dieną darai kažką kitą, tada galvoji, na, truputį paversiu. Tai, pavyzdžiui, jis parašė, vieną dieną nusprendė siekti poezijos rekordo ir ten per kažkiek mėnesių parašė 1000, ar ne per mėnesių, gal negi greičiau nebeatsimenu, 1001 eilėraštį. Ir 1001 eilėraštis, jie buvo labai, dauguma labai trumpi, ganėtinai paprasti. Vienas, pavyzdžiui, yra toks, pasakysiu jidiš kalbą. Und din wie seidene Kleid ist mein Liebe zu dir. Und klar, wie zweimal zwei ist vier. Nor nicht klar, wie narische Witz ist dein Liebe zu mir. Und nicht praktisch, wie Heringpapier in der Gewölbe von Gritz. Tai toks trumpas eilėraštis ir aš galvoju, kaip įversti. Tai galvoju pradėti nuo to, kaip šilkinis drabužis švelni, mano meilė tau. Ir aiški, kaip 2×2=4. Gerai, rimuojasi. Tik neaiški, kaip pokštės nevykęs, tavo meilė man. Nenaudinga, kaip popierius silkiai, parduotuviai grūdų. Ah, grūdai netinka. Tada galvoju, gerai, grūdai, grūdų. Blogai, lieka vienas žodis, nes originaliai jis rimuojasi su vits, su pokštu. Tai gerai, tai vokšto ten eilutę varčiau, niekaip nepridelinau, tada galvoju, tai gal vietoj 2×2=4, nors labai gražiai skamba pradžioj, galima rašyti 4×2, truputį prasčiau, bet tada atsiranda 2 kažkur eilėraščių vidury ir tada tas grūdų nebe taip iškrenta. Tai žodžiu, tiesiog maždaug toks dėliojimo darbas ir aš nesakau, tai sprendžiau tą eilėraštį, tai tikrai kviečiu visus pabandyti namuose pamėginti padėlioti žodžius. Tai yra įdomus užsiėmimas ir taip pat būdas pažinti kultūrą. Tai, ką pasakė Minglė, aš noriu prie šito tik tai labai trumpai pridėti, kad tai nėra tik tai mums šitoje auditorijoje prieinama. Dalis Miglės vertimų, nors jie dar nepaskelbti knygoje, yra prieinami judaikos tyrimų centro puslapyje. Ir iš tikrųjų, aš sakyčiau, kad skaitant tiesiog tekstą, matosi, kad be eksperimentavimo arba tokio dėliojimo yra ir tikro poetinio pajautimo, tai aš labai kviečiu skaityti. Ir dabar paprašykime Mindaugą. Turiu du skirtingus pavyzdžius iš Kulbako. Vienas yra labiau susijęs su tuo, apie ką kalbėjo Kristina, ir galbūt aš nuo jo pradėsiu. Kaip jinai ir minėjo, iš tikrųjų religinės pasaulėvokos papročių perteikimas, specialių sąvokų, specialios terminijos yra vienas didžiausių iššūkių. Bet man taip pat atrodo, kad šiek tiek darosi lengviau, todėl kad vertėjas vis tiek jaučia skaityti auditoriją. Orientuojasi, kas maždaug yra žinoma, suprantama, o ką reikia papildomai aiškinti vienu ar kitu būdu. Ir man atrodo, kad per tos pastarosius metus, kai tų vertimų gausėja ir aišku, apskritai žydų kultūros pažinimas auga, darosi vis lengviau. Nes, na, iš tikrųjų, dabar jau galvoju, reikia aiškinti papildomai, kaip nors, na, tas jau žinomų tokių švenčių pavadinimus svarbiausius. Kai aš verčiau Suckeverio žalį į akvariumą, tai man tikrai atrodė, kad daug ką ten reikia aiškinti ir Roš Hašana ir Lagba Omer ir panašius dalykus. Paskui pradedi galvoti, kad na, jau tiek yra tų prieinamų šaltinių ir to bendro pažinimo, galbūt ir nebereikia. Ir galbūt daug ką galima pateikti tiesiog pagal originalą, sekant originalu. Bet aišku, iškyla taip pat tokie klausimai, kaip lietuvių kalba tam tikras sąvokas adaptuoti. Ir ypač jie, aišku, kyla literatūrinėme tekste. Nes literatūrinis tekstas, stiprus literatūrinis tekstas, poetinis tekstas, na, jisai turi kelti ir skaitytojų tą įspūdį su kuo mažesnėmis kliūtimis. Ypač, kai mes atrandame tas metaforas,
Kristina citavo irgi tokios perkeltinės prasmės dalykus. Jeigu ten pradėsi labai tiksliai eiti ir perteikinti ir aiškinti, dabar prarandi tą literatūrinį efektą, poveikį vaizduoti. Ir čia visą laiką, man atrodo, vertėjas balansuoja. Kiekvienu atveju jisai ieško ar vienokio, ar kitokio balanso. Na, man vertimuose iš tikrųjų yra labai svarbus tas teksto poetinis kalbėjimas, jo metaforos, jo estetinis įspūdis. Aš tikrai labai stengiuosi tą visuminį estetinį įspūdį perteikti. Bendraja prasme, aš priklausau tai vadinamai rytietiškai vertimo mokyklai, kuri siekia sukurti ekvivalentą, literatūrinį ar poetinį ekvivalentą, tai yra versti, kuriant, siekiant sukurti naują grožinį kūrinį. Galbūt kartais tai nutolsta nuo labai tikslaus originalo perteikimo, bet vis dėlto yra siekiama kurti tą grožinį kūrinį kaip to originalaus teksto estetinį ekvivalentą. Ir čia, aišku, tenka labai daug ieškoti, labai daug tenka tokio kūrybingumo. Na ir viena iš tokių naujų savo bandymų, aš pabandysiu paskaityti, tai yra ištrauka iš Mojšės Kulboko romano, kurį dabar verčiu. Romano Mesijas Efraimo sūnus, parašyto 24 metais Berlyne. Mojšė Kulbakas yra labai svarbių poetinių kūrinių autorius. Tarp jų mums žinomiausia poema Vilnius, išversta į lietuvių kalbą, taip pat poeto Alfonso Bukonto keliais leidimais pasirodžiusi. Ir jis tikrai reikšmingiausias kaip poetas, bet kartu ir kaip romanistas. Ir keletas jo romanų, Mesijas Efraimo sūnus, Pirmadienis, Zalmeno Ainiai arba Zalmeno giminės Zalmenjaner, kaip būtų galima įvairiai versti, iš tikrųjų taip pat yra be galo įdomi proza, bet tai nėra tik tai pasakojimas, toks realistinis pasakojimas. Kulbako proza, kaip ir Suckevero proza, yra be galo poetinė. Labai stipriai metaforizuota ir na, ten tos poetinės logikos, magijos, pačios teksto magijos kūrimas irgi yra be galo svarbus. Ir kas dar yra, kaip ir jo poezija, taip ir jo proza, yra labai susipynusi su mistinė ir kabalistinė vaizduotė. Ir va, kai bandai perteikti visą šitą jo kūriamą poetinę magiją, tradicijos siužetus ir kartu dar ir įvairiausius folkloro, vietinio litvakų folkloro elementus. Nes Kulbakas savo esmė yra toks labai stiprus litvakas. Jisai tiesiog stengiasi išreikšti tą litvakiškąją pasaulėvoką ir ryšį, Lietuvos žydų ryšį su šita aplinka, su Lietuvos gudijos, iš kurios buvo kilęs Baltarusijos ir apskritai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės buvusiomis teritorijomis. Na, tai tenka taip pat labai ieškoti tikslumas ar poezija, ar taip pat tas vietinis koloritas, vietos dvasia. Vienas sunkiausių dabar iš mano verčiamo romano, kuris šiemet turi pasirodyti Odilės leidykloje, Mesijas Efraimo sūnus, viena vieta, kur aš bandau doroti su Kulbako poetinė ir kabalistinė vaizduotė kartu. Poezija ir kabalistinės sąvokos. Paskaitysiu ištrauką, kur to romano pagrindinis veikėjas, malūnininkas Benija ar Benija, mes dar su Lara irgi diskutuojam, kaip geriau tą vardą perteikti, kaip ir su Šolem Aleichemo. Tevje ar teve? Tai čia tas pats klausimas, ar ne? Urbo išverstas tevje. Tas pagrindinis veikėjas mato regėjimą. Mato regėjimą, kuriam atsiskleidžia mistinės pasaulio paslaptis. Tai štai skyrius 10 sefirų. Tūkstančiai pasaulių slypi dešimtyje dieviškosios emanacijos sefirų. Žmogaus siela keliauja per pasaulių krištolą ir skamba aidu tos sefiros, kurioje yra atsidūrusi. Žinok, kiekvienos atskiros sefiros spindesyje slypi tūkstančiai pasaulių ir tuo pat metu jie slypi visose sefirose. Toks yra dešimties viename ir vieno dešimtyje slėpinys.
Ein Sof, begalybė, kuri reiškiasi dešimties sefirų apdaru, aprėpia visus skaičius ir veikia kaip amžinoji šventybė, o amžinoji šventybė nesutelpa kiekių ir ypatybių lygmenyje. Žinok, lygiai kaip mes nepajėgėme skirti dešimties sefirų skaičių sklindant šventybei, lygiai taip nepajėgėm suvokti ir skirti dešimties sefirų plotmių. Posakis dešimties viename ir vieno dešimtyje slėpinys tinka ne tik tolesniam gyvenimui, bet ir lygiai grečiam gyvenimui. O tai reiškia, kad minčių pasaulio kategorijos yra tokios pat kaip fizinio pasaulio kategorijos. Todėl mes nebesakome taip kaip senovės žmonės, kad mūsų pasaulis yra tik veiklos pasaulis, išsitenkantis pačiame žemiausiame šventybės sklaidos lygmenyje. Dešimties viename ir vieno dešimtyje slėpinys reiškia, kad mūsų pasaulyje egzistuoja net ir keter sefira, tai yra karūna, šventybės apsireiškimo karūna. Mūsų pasaulyje yra žmonių, esančių tiferet sefiros galiuje. Jų eisena kitokia, kitoks ir jų balsas. Esu matęs žmonių, kurių siela spindėjo keter sefiros šviesa. Siela aižėja, ji trokšta sugerti visą amžinybę šviesą, ji klaidžioja po pasaulių krištolą ir skamba aidu tos sefiros, kurioje yra atsidūrusi. Žinok, šiandien gimusio kūdikio siela yra tokia pat sena, kaip ir merdinčio žmogaus siela. Jei kada nors ateisi į pamaldžią šventę šeimoje gimus kūdikiu ir pamatysi, kaip visi džiūgauja, sakyk jiems, kvailiai, kuogi čia džiaugiatės? O jeigu ateisi į namus, kuriuose guli apiplautas lavonas ir pamatysi, kaip gedėtojai sėdi ant žemės ir nesileidžia paguodžiami, sakyk jiems, kvailiai, kogi čia sielvartaujate? Žmogus nesuvokia slėpinio švytinčio Dievo tvarinyje. Kai ateini į miestą, nesidairyk jo mūrus ir aukštus bokštus, tai dūmai, kurie išsisklaidys. Nesidairyk į žmonės aplinkui bėgiojančius gatvėmis, skubančius taip, lyg jie būtų labai užimti, tai tuštybė ir apakimas. Kai ateini į miestą, atsigulk ant žemės ir priglausk prie jos savo ausį, kad išgirstum tai, ką miestas kalba paslapčiomis. Žinok, dėl savojo paprastumo Rebenji įžiūrėjo didelius slėpinius, jis suvokė milijonų milijonus pasaulių, viename Dievo varde. Buvo plati ir vėsi naktis, pilna žvaigždžių, be galo, be krašto. Benija išėjo iš savo namų, tokią naktį troboje jam buvo pernelyg tamsu ir trošku. Jis išklydo į apleistą lauką ir atsisėdo po medžiu. Šakos sviro virš jo tarsi ilgos kasos, o nuo jų tekėjo tamsa. Nuo žemės pakilo joje tūnojusi tyla, o Rebenija apiplyšė sėdėjo po medžiu, sudėjęs rankas ant širdies. Dangus maišėsi vienas su kitu tarsi vandenys, ir juose sklido didžiulė vėsa. Ir regi Rebenija. Štai danguje išnyra didelis baltas mėnuo, tarsi apskritame rate, tylos rate. Mėnuo plaukė iš vienos dangaus pusės, o ant jo sėdė apsigobusi balta figūra, arkangelas Rafaelis. Balta figūra pasilenkusi ant mėnulio žiūri į didžiulę tamsą kitame pasaulio krašte. O iš priešingos dangaus pusės išnyra žvaigždė. Tai Marsas, tamsiai raudonas, apsilies krauju ir ant jo sėdė apsigobusi tamsi figūra, arkangelas Metatronas. Tamsi figūra sėdi palinkusi ant žvaigždės ir žiūri į didžiulę šviesą priešingame pasaulio krašte. O pačiam dangaus vidury šviesų ir šalta, nemenkiausio debesėlio ir erdvė aidi taip lyg namuose, kuriuose ilgą laiką niekas nebegyvena. Ir štai jo suartėja, abitos žvaigždės susiduria ir po visą erdvę pažyra šviesos keveldros bei ugnies pluoštai. Visas pasaulis užverda neapykantą. Aplinkui girdisi ir kartus verksmai ir gilus džiugesys. Benija puola veidu ant žemės ir jaučia. Virš jo griūva pasaulis. Virš jo aidi riksmai. Tik staiga kažkas prikelia jį iš vietos. Jis nustebęs pakelia galvą ir mato. Toli žemė iš sutemų išeina aukštas, skaistus žmogus. Jis artėja be galo tylių žingsnių. Jo eisena rami, jis žingsniuoja lengvai tarsi be pastangų.
žmogus eina tiesiai prie Benijas ir tas iš baimės vėl nuleidžia galvą žemyn. Benija net kūnų pajunta jo drabužių skleidžiamą šviesą ir lengvus to aukšto liekno žmogaus žingsnius. Jis tyliai peržengia Beniją. Tas norėtų atsisukti atgal ir pažiūrėti į praeivį, pabučiuoti jo drabužio kraštą, bet negali pakelti apsunkusios galvos, tad gulėdamas veidu į žemę, ima juoktis iš džiaugsmo giliai savyje, nors tuo pat metu jo siela lyg šiltas gūsis užplūsta ilgesys. Visą žvarbę naktį Benija taip ir pragulėjo ant žemės, nepakėlęs galvos. Anksti rytą jis visas buvo baltas, apšerkšnyjas, kaip rudeninė medžio šaka. Tai štai toks yra mistinis regėjimas, kaip matote, su arkangelais, net ir su, na, galima manyti, mesijo figūra, pasirodančia, ateinančia iš tos mistinės sferos. Ir sakykime, pasižiūrėjus, kaip daro su šituo epizodu kiti vertėjai, nes tas romanas yra išverstas į kelias kalbas, tai galima pamatyti, kad, sakykime, lenkiškame ir baltarusiškame vertime, beje, labai geras baltarusiškas vertimas, Serhijaus Šupos yra, vertėjai stengiasi šiek tiek adaptuoti. Ir, sakykime, žodį sefira verčia kaip sfera. Ir aiškina, kad tai yra 10 dieviškosios emanacijos sferų. Ir aš taip pat galvau, ką daryti. Ar sefira bus aišku skaitytojui, kaip kabalistinė savoka, kaip ta dieviškoji emanacija, nes tai, na, nėra sfera tikrąją prasme, nėra ta graikiška savoka. Na, aš nusprendžiau palikti tą savoką, galvodamas, kad, na, vis dėlto tokiame bendrame kontekste šitos kabalistinės savokos jau turėtų būti nebe kažkokia milžiniška egzotika, kad jos turėtų būti aiškios, tikrai galbūt reikia paaiškinti, galbūt papildomai reikia paaiškinti, bet tai, man atrodo, gali funkcionuoti ir sakykime, kaip angliškame vertime, sefiros yra terminas, kuris vartojamas. Taip, aš nusprendžiau irgi eiti tuo keliu. Aišku, pasižiūrėsime, kaip bus, kai knyga išeis ir kaip reaguos skaitytojai. Aš tikiuosi, mes dar porą žodžių bandysime šiandien pasakyti apie recepciją, bet kas yra įdomu, jūs kalbėjote ir teikėte pavyzdį, ir Kristina taip pat, tekstų, kurių jau pavadinimas yra visas didžiulis konceptas. Ir vienas, ir kitas atvejis, Mesijas, Efraimo sūnus, tai yra didžiulis, didžiulis teologinis konceptas judaizme, ir o tikun Achrech Hatzot, tai yra kartu ir konceptas, ir jo paržaidimas, ar ne? Ir čia aš jūsų klausydamasi, aš pagalvojau, kaip dažnai aš kaip skaitytoja skaitau tekstą originalo kalba ir galvojau, kaip gerai, kad man nereikia jo varsti. Aš nežinau, ar jums pažįstamas tas jausmas, man jis labai pažįstamas, nes iš tikrųjų yra dalykai sunkiai perteikiami. Tuo pačiu, kai mes sužinojom, kad Goda negalės atvažiuoti ir neatsiuntė savo fragmentą paskaityti, aš kreipiausi į Audrą, mūsų kitą bendrą darbą, kad ar jinai paskaitys Godos fragmentą. Audra pasakė, gerai, aš paskaitysiu, ir tada Audra man rašo, Dieve, šitie herojai, jie jautėsi absoliučiai kaip mes šiandien. Tai čia jau visiškai kitas dalykas, pertikti tarpukario žmogaus, žydo būseną taip, kad toks atsakas būtų. Ir aš kaip tik ir paprašysiu, kad Audra dabar paskaitytų mylimąją Godos autorių Kalmeną Zingmaną, kurio romaną jinai Godą dabar verčia. Buvo fragmentas išspausdintas Šiaurės Atėnuose ir tikėkime, kad irgi šiemet bus išspausdintas visas tekstas. Tai yra kaunietiška literatūra. Prašau. Tai man labai brangus tas tekstas, nes aš esu iš Kauno rajono. Paskaitysiu trumpas ištraukas iš šešto skyriaus, kuris vadinasi Dideliame mieste. Didelis miestas, čia turime omeny Kaunas, laikinoji sostinė. Romanas išleistas 26 metais, tai galime įsivaizduoti, koks yra laikas, maždaug prieš 100 metų. Ir pagrindinė herojė yra mergina, jauna. Pavasario pradžia. Dangus giedras, širdis atviros, žvilgsniai žvalus, visi taip lengvai ir švelniai žvelgia į Dievo sukurtą pasaulį. Ir kartu su upe ir mišku žalia ir gėlėmis šnapžda pavasario vardą. Sostinės gatvėmis žingsniuoja liekna mergina, išdidžiai pakelta galva, trumpai kirpti plaukai, žvilgsnis įdėmus ir smalsus. Stapteli tik prie vienos, tik prie kitos vitrinos ir toliau eina savo keliu. Kur? Ji pati nežino. Aplinkui tiek nepažįstamų veidų, sočių, ramių, pasibjaurėtinai patenkintų ir kenčiančių išbliškusių, o jos galva pilna minčių, lengvų ir rožinių fantazijų. Rasiu kambarį, šviesų, saulėtą, su langu į sodą. Naktimis jį žvelgs mėnulis. Mane priims į universitetą,
tapsiu studente, turėsiu daug pažįstamų, namuose nuolat bus pilna jaunimo. Gausiu darbą kelioms valandoms, žinoma, kad gausiu. Taip vaikštinėdama lėjomis užlipa ant trotuaro, praeina pro veidrodžiai spindinčią vitriną, valandėlė sustoja, nužvelgia save nuo galvos iki kojų. Veidas iš susijaudinimo truputį raustelės, plaukai po pilka vyriška skribelaitė kiek susitaršė. Mieste turbūt daug tokių svetimų ir vienišų žmonių kaip aš. Ir keistas dalykas, ne vienam neužtenka drąsos sustabdyti kurį nors iš praeivių ir pasakyti: aš vienišas, tu vienišas, tai pavaikštinėkim drauge. Tuoj nuveja šalin netikėtai atėjusią mintį ir žingsniuoja toliau. Atsega juodą rankinuką ir išima iš jo keletą laiškų. Šiandien eiti, rytoj. Diena linksta vakarop. Saulė nuvargo šviesdama kvailiems pilkiems žmonėms. Leidžiasi nakvynės į vešlų mišką, kurio papėdėje lyg ištikimas šuo tyso senelis Nemunas. Ir sergi į savo tamsiai mėlyną akim. Ten ilsisi diena, vasaros vakaras kloja kilimus jaunatviškai, aistringai ir tyliai nakčiai. Grįžusi atlapoja viešbučio kambario langą. Nuo Nemuno krantų vidun žūliai įsibrauna vėjas ir jie sveikina, glosto, būk žvali, drasi, laisva ir laukinė, kaip aš būsiu. Rytas. Jie atsikelia lengva ir pilna įkvėpimo. Sapnavo, kad buvo pas malūnininką G. Tas pasikvietė ją į kabinetą. Nedidelis, storas, riebiu taukuotų veidų, žvelgė iš aukšto ir rinkdamas žodžius, šypsodamas kalbėjo: vadinasi, ieškoti darbo. Taip, tokia mergina kaip jūs be darbo sėdėti neturėtų. Darbas yra geras ir svarbus dalykas. Spausdinti mokate? Moku. Parašysiu jums laišką į brolio kontorą. Įsidarbins jūs mašininkė. Labai dėkoju. Nejaugi tai buvo tik sapnas. Taip. Ji nusiprausė, išgeria arbatos ir vėl eina į gatvę. Pirmiausia, reikia susirasti kambarį. Viešbutyje jaučiasi kaip nesava. Koridoriuose apstu visokių žmonių ir žmogystų. Iš kaimyninio numerio sklinda triukšmas. Šiąnakt ten buvo kažkas keistai juokiasi. Taip jie turi gauti kambarį, tada darbą. Po to stoti į universitetą. Juk čia miestas, ne miestelis. Papietauja Lenkų valgykloje netoli miesto sodo. Surūko papirosą. Sėdi pavargusi ir galvoja, kad prabėgo dar savaitę. Kambario jį nerado. Ieškoti darbo pas garbingų žmonės užėjus nebuvo. Nuo sodo atsklinda muzika. Nuotaika išsik pasitaiso. Prie įėjimo grūdasi minė, jį ten įsimaišo ir kartu su visais nuplaukia į vidų. Praėjo dar kiek laiko. Jį išsikraustė iš viešbučio, gavo kambarį šalutinėje gatvelėje pas našlę. Sumokėjo už mėnesį į priekį. Mažo kambarėlio sienas papuošė paveikslais. Ant stalelio pasidėjo jaunystės albumą ir keletą knygų. Darbas? O kas bus, jei darbo neras? Graužė ją mintis. Iš viso belikė apie 50 litų. Galimybių prasimanyti daugiau jį neturi. Apie tėvus negali būti nė kalbos. Gerai prisimena paskutinius tėvo žodžius. Į miestą važiuojama siūdintis vestuvinių drabužių. Štai kaip, o aš vykstu studijuoti. Ir kentėti, badauti. Tebu nekentėti, tebu nebadauti. Mieste jau porą mėnesių. Turi keletą pažįstamų, antai Helfgotas, pašėlęs vaikinas juodomis akimis, laiko save dideliu poetu. Dažnai būna ciniškas, turi keistų užgaidų ir jau daug sykių jį mąstė, kad jo siela graži, tikis ne tik kažko patrauklus, bet ir atstumintis. Jiedu dažnai vaikštinėja kartu. Helfgotas supažindino ją su gelbojimu, taip pat iš bohemos žmonių. Jaunuolis mėlynomis trūkčiančiomis akimis, tylenis, kuri kartais apima laukinę ekstazę, toks jai patinka, tuomet jį ima glostyti šviesius susivėlusius jo plaukus. Kas dar? Su rekomendaciniu laišku jį jau buvo visur. Keista, kad taip nesiseka, tai šefo neranda, tai jis kaip tik pietauja ar būna išvykęs, kai galiausiai vieno sutiko, tas keletas sykių perskaitė laišką ir su dirbtine užuojauta tarė: gerbiama panelė, kur jūs buvot prieš savaitę, man kaip tik reikėjo žmogaus. Bet jau radau, jūs juk suprantate, kad ir geriausių norų turėdamas negaliu jo nei iš jo, nei iš to atleisti. Savaime suprantama. Adiu. Diena veja diena, viena po kitos vystas svajonės, anksti sunoko vasara, degina svilina saulė, kas norėjo ir galėjo paliko miestą ir patraukė į laukus ir miškus. Jokio kitų metų pušynai nematydavo tiek atbukusių kvailų veidų kaip birželio vidury. Prie kiekvieno medžio kabojo pririštas hamakas, juose apsivilkusios plačiais spalvotais apdarais gulėjo ponios dvigubais pagurkliais ir abejingai žvelgė sužaliavusi mišką, įsišakojusius medžius, mėlynuojantį dangų. Miestas ėmė tuštėti, o jį ėjo iš vienos vietos į kitą ir vis girdėjo: ponas Sopote, šeimininkas juodkrantėj, kai grįž gal ir priims.
Vadovas bus rugsėjai. Mums nereikia žmonių. Užtenka tų, kuriuos turim. Labai ačiū. Jeigu iš Godos knygos kada nors bus daroma audio knyga, aš manau, mes turim, kas ją paskaitys. Aš norėjau šiandien, kad išgirstume daugiau tekstų ir tikiuosi, jūs tam pasiruošėt. Bet pirmą aš turiu tokį klausimą. Kaip jums atrodo, kam šitie tekstai iš viso reikalingi? Ar taip, iš tikrųjų mes turim daug visada asmeninių motyvų, tikrai susidomėjimą, smalsumą, norą padirbti su tekstu. Tekstas meta iššūkį. Bet vis dėlto knygos yra rašomos ir leidžiamos kažkam. Kaip jūs įsivaizduojate vertimų į žydų kalbų auditoriją? Tiesiog, jeigu turėjote tokių minčių. Sakyčiau, mano atveju tai tiesiog geros literatūros mėgėjams. Geros grožinės literatūros mėgėjams. Na, aš irgi manyčiau, kad pirmiausia yra vis tiek gera literatūra. Aš verčiu Lietuvos žydų literatūrą, kurios tikrai be galo aukštos prabos čia buvo ir mūsų mažai pažįstama, mažai perskaityta. Ir tai visų pirma yra geros literatūros, geros poezijos turtinimas. Bet aišku, ir kultūros, savos kultūros pažinimas, Lietuvos kultūrinio paveldo pažinimas. Ir tas skaitytojas, kuris ieško litvakų literatūros, turbūt ieško taip pat ir suvokimo, kokiame krašte, su kokia istorija ir be galo turtinga ir be galo skausminga mes gyvename. Ir man atrodo, kad ieškojimas atveda iš tų įvairių krypčių, ypač jaunų žmonės. Ir man tikrai nuostabus dalykas, kad tuos vertimus, kuriuos esu atlikęs, išleidęs iš jidiš literatūros, tikrai labai priėmė ir net kai kuriuos paskatino padaryti studentai Vilniaus universitete. Studijuojantis ir tiesiog ieškantis šitų dalykų, ieškantis santykių, ieškantis kontakto. Kai tas kontaktas atsiranda, aišku, be galo daug dalykų žmogaus sąmonėjimą. Keistis, spręstis, požiūrių turbūt. Ir to atvirumo, ne tik žydų kultūrai, apskritai kitam atvirumo, kurį atneša šitie tekstai. Taip, tai aš sutinku su kolegomis. Manau, dar yra vienas dalykas, kad apskritai leidybos industrijos kažkokie elementai, tai pavyzdžiui, niekam nekyla klausimas, kodėl reikia versti iš anglų kalbos. Dėl to, kad tai pasidaręs toks normalus dalykas, ta anglakalbė literatūrinė terpė, jinai yra tokia produktyvi ir jinai produkuoja bestsellerius, tada leidikloms apsimoka versti ir leisti bestsellerius, o ten, pavyzdžiui, tokiom mažesnėm tautom ir mažesnėm kalbom yra netgi fondai skatinimo vertimo, ten, kad jeigu nori kažkas išleisti Europos, versti iš Europos autorių, tarkim, pavyzdžiui, tai ten žydų kalbos turbūt nesiskiria kokybė ar kažkuo panašių nuo kitų kalbų literatūros, tiesiog jos galbūt labiau marginalizuotos tarptautiniai leidybos rinkoje. Tai turbūt gal tas yra dalykas. Ja, čia įdomus dalykas, beje, kaip Miglė paminėjo tą Europos vertimų politiką. Europos Sąjungos vertimų paramos programa remia visas Europos kalbas, įskaitant mažasias ir įvairių valstybių mažumų kalbas, taip pat graikų ir lotynų galima daryti vertimus, bet tarp jų nėra jidiš. Ir žinokit, čia yra paradoksas. Ir tą paradoksą aš tikrai pasakiau, būdamas kultūros ministras, Europos kultūros ministrų taryboje prieš metus, kada buvo svarstoma šitos programos ateitis. Aš tiesiog pasakiau, na kodėl nėra jidiš kalbos, jinai čia turi būti. Europos kultūros švietimo komisarė Marija Gabriel pažadėjo, kad tai tikrai yra klaida ir jie turėtų tai ištaisyti, įtraukti. Nes na tikrai yra neįsivaizduojama, kodėl jidiš nelaikoma. Man atrodo praleidimas, kodėl jidiš nelaikoma kaip tas bendras mūsų paveldas, kurio vertimai turi, net privalėtų būti remiami.
Tai aš čia sutikčiau, nes kai jūs pasakojot, man irgi pasirodė, kad čia yra grinai klaida. Su hebrajų yra trupučiuką kitaip. Nes, pavyzdžiui, motivuoti, vienas dalykas yra, kad labai gerai, kad yra programa. Dar anksčiau Amoso Ozo visiškai klasikinę sagą, kuri liečia ir Vilnių, ir Lietuvą, pasakojimas apie tamsą ir mirtį, Kristina išvertė, ir meilė yra išvertusi per kitą programą, per izraelietišką hebrajų literatūros skatinimo, vertimų skatinimo programą. Bet yra dar vienas dalykas, kur Lietuvos skaitytojas, man atrodo, turėtų įsisąmoninti. Jeigu su jidiš, man atrodo, daugiau yra jau suvokimo, kad tai yra vietinė kalba, tikrai vietinė kalba, vis daugiau ir daugiau žmonių tai supranta. Ir ne tik tai per vertimus, bet ir pažintinė literatūra ir taip toliau, akademinė literatūra. Tai mažiau suprantama, kad hebrajų kalba irgi yra mūsų kalba. Kad nebuvo čia ne vieno žydo išsilavinuso, kuris nesimokėjo vaikystėje ir paskui visą gyvenimą nenaudojo hebrajų kalbos. Tai yra absoliučiai tokia pat LDK kalba. Kitas dalykas, kad Izraelis yra kita šalis, bet irgi sąsajų su Lietuva yra milijonas. Tie patys kūrėjai hebrajų literatūros Izraelyje yra dažnai iš Lietuvos kilę. Ir man labai patiko, kaip lakoniškai Kristina pasakė, kad čia tiesiog gera literatūra, bet man kaip skaitytojai vis dėlto yra svarbu dar ir tai, kad tai nėra tiesiog kita kalbė literatūra. Tai yra literatūra versta iš kalbos, kuri mums čia šitoje teritorijoje tikrai, tikrai yra labai svarbi suvokti, kas buvo čia. Nors mes kalbame dabar labai apie dabartinius autorius Izraelyje. Aš labai norėčiau, kad mes visi išgirstume daugiau tekstų ir tai ta galimybė dabar bus. O paskui, aš manau, jūs buvote labai kuklus į diskusiją, iki šiol neįsitraukėt. Galbūt būtų proga tai padaryti neužilgo. Kristina, jūs norėtumėt dar? Čia iš to paties romano ir vėlgi kibucų kūrimosi procesas, periodas ir, sakėjim, toks kaip skaudus dalykas, kaip turto nusavinimas arba pavertimas į bendruomeninio. Pasirodė vežimas, traukiamas trijų jaučių jungų. Jį lydėjo 6 kazokai, raiti ant nedidelių nervingų arkliokų ir 4 čerkesai, per balną permestais Winchesterio šautuvais ir švytinčiais prie diržo prigludusiais peiliais. Vežime popsojo didžiulė skrinė, kurioje tilpo tamsus dramblio kaulo baltai, perėgimų į oro sindų rinkinys, šilkinės pagalvės, žasų plunksnomis kimštos dailios antklodės, buchariški kilimai ir melsvos neriniuotos užuolaidos. Nežinia, kokiu būdu turtingas Rivos tėvų sukrautas nuotokos kraitis neužkliuvo akiliems bolševikams. Ta pati vakarą komiteto draugai pastebėjo, kaip įsižiebė moterų akis. Ir to nerylo pakvaišusi iš pavydo ir laikydamasi nepajudinamų bendruomeninių principų, pareikalavo nedelsant sušaukti visuotinį susirinkimą. Po pasitarimo Rivai buvo be užuolankų pasakyta, kad bendruomenė nepakęs šitokios prabangos žydų žemdirbio namuose. Buvo liepta arba skrynę išsiųsti atgal, arba pačiai susikrauti daiktus. Turiu geresnį pasiūlymą, atsargiai pasakė Margulis. Mūdų su Ryva jau spėjome viską aptarti ir nusprendėme visą kraitį atiduoti bendruomeniniam naudojimui. Springstanti ašoromis ir priversta pritarti vyro žodžiams, Ryva nežymiai linktelio galvą ir jau netrukus Rylovui su Liebersonu buvo įsakyta visą jos turtą surinkti ir išvežti. Paskui dar ne vienus metus moteris matė, kaip skarmaluoti valstiečiai valgo iš kristalinių indų purvinais pirštais, spausdami auksinės jos tėvų šakutes. Šaipydamėsi vieni kitus, jie kreipdavosi daugiskaitos antrojų asmenių, nežymiai linkčiojo galvas ir laukuose šoko menuetus. Man į atmintį ilgam įsirėžė žodis narodnikai, nuolat šmėžuojantis Pineso pasakojimuose. Liebersonas niekada nepraleidęs progos pralinksminti žmoną ir pakelti ją į upą, ir tąsik prie skruostų prisisegė ilgą kukurūzų barzdą ir apsirėdėsi Tolstojus ilgais baltais marškiniais, atėjo pas draugus į laukus. Jis vadino juos pusininkais ir į prabangias taures visiems pilstė atvėsinto limonado.
Kiniškų lankų dengta indauja buvo priglausta komiteto palapinėje, kol ją ten negailestingai sugraužė termitai. Sidabriniai indai buvo išmainyti į šešias karves ir nesutramdomą olandišką jautį. Už vieną buharišką kilimą Rylovas įsigijo išmontuotą haubicą, o žasų pukai buvo išdalinti visiems kaimiečiams, kiekvienai šeimai po lygiai. Ir Tonios ir viso kaimo lūkesčiai buvo patenkinti su kaupu. Tiesa, Ryvai sunkiai sekėsi nuryti kartėlį net ir tada, kai Margulis bandė žmoną įtikinti, kad jo medus saldesnis laižomas nuo pirštų, o ne nuo auksinių šaukštų. Sugrubusias Ryvos rankas jis ištrynė bičių vašku, o pilvą apkrėtė medaus stalaktitais, bet jos tai nemaž nepagodė. Nors iš pradžių ir atrodė, kad moteris susitaikė su tokiu komiteto nuosprendžiu, naktimis visi girdėjome, kaip nuo graudžių jos verksmų Margulio palapinė kilnojasi ir virpčioje. Tai, kad tėvui pavyko apsaugoti nuo Rusijos revoliucionierių nagų, išplėšė mūsų bolševikai, guodėsi jį vyrui. Aš gal taip pabaigai paskaitysiu truputėlį Kulbako erotinės poezijos. Minėjau jums tą jo poemą Raisin, jidiš kalba. Lietuviškai aš ją verčiu kaip Gudija tą pavadinimą. Na, tai yra poema apie paties Kulbako gimtasias vietas, jis gimęs Smurgainyse ir augęs tuose miškuose ir Neries upė jam taip pat be galo svarbi. Ir šitą poemą pasakoja apie žydus gyvenančius tose apylinkėse, Gudijoje, paprastus žydus, jų giriuose dirbančius kaip valstiečiai, paprastus žemės darbus, Kulbakas labai pabrėžia tą žydų ryšį su žeme. Na ir jos toksai jungiantis motyvas yra sielių plukdymas. Sėlių plukdymas Nerimi, Nemunu, žydai plukdydami sėlius atplaukia iš Baltarusijos iki Kauno. Ir toje kelionėje taip pat vyksta tokie įvairūs dalykai, įvairūs nuotykiai. Viena iš tų linijų yra meilės linija šitoje poemoje. Tai yra meilė tarp žydo ir krikščionės. Uždrausta meilė. Ir na, Kulbakas taip pat čia išreiškia kažką dar irgi daugiau, ne tik tai tų artumą, sakykime, tų žmonių artumą, bet taip pat ir tos vitalinę galę, vitalinę gamtos galę, kuri vienyje, nepaisant skirtumų, tos gamtos žemės galios jam buvo be galo svarbios. Na ir štai čia tos poemos dalis, kuri vadinasi Nastasė, apie žydo ir krikščionės slaptą susitikimą miške. Nastasė skynė rūkštynės prie tako pačioj pamiškėj, kad pietus išvirtų Antošiai savo tėvui, senam ir ligotam, palaiminta Gudija juk rūkštynėm vėsiom ir kudlotom, ir eglėm tankiom tarsi kailis, ir varnais kaip nuodėguliai. Prie juostę suėmusi rankom Nastasė palinkus krypavo, visai kaip antelė raiba, nepažįstanti blogio nei gėrio, kojom šlapiom nuo rasos ir ausvom nuo rytmečio gėlo, žemės kvapus jinai gėrė, jais tarsi sveikata alsavo. Ant tako išniro žmogus, kurs arklio kamanas nešės, jinai prie akių pakėlusi delną jį iš tolo stebėjo, toks šviežės žvitrus tarsi gyriui per nakt gulėjęs, iš gėdos Nastasė palinko ir savo rūkštynės pešė. Tai grįžo Avromas namo, naktigone ilgą atbuvęs. Gut morgan, Nastasė, gut morgan, tylusis veršelį. Jinai iš tos gėdos apkvaitusi puolė nuo tako į šalį ir dėdei tvirtam sunkiai teko brautis pro krūmus. Staiga jis sukluso ir į pačią jų tirštumą šoko, ir juokas jo linksmas kažkur tankumynę skardėjo, veršelį tu mano širdelė, ateik mano karūnėlė. Nastasė kažkur po šakom tūnojo dar netitokus. Jisai toks žvitrus, likas naktį girioj miegotų, jo akis tamsios ir sruogos it liepsnos plaikstos, atrado žolėje, perpus laiminga ir baikščia, vištelė tai baidos prapliupus su saulė lietui.
Tada jie dėdė Avromas plačiu glėbiu apkabino ir lūpom karštai pabučiavo jos kaklą įdegusi virpų. Dar krūptelėjo Anastasija, bet jau ramybėje tirpo ir glaudės arčiau, vis arčiau prie Avromo krūtinės. Aš iš tikrųjų kitką norėjau skaityti, bet pradėjo eiti kalba apie, kultūrinės realijas ir taip toliau, tai pagalvojau, kad paskaitysiu dainą apie Zišę Breitbartą. Tai yra liaudės, galima sakyti, daina apie tikrą žmogų. Aš radau tarp dokumentų, kai rūšiavom dokumentus, 39 metų rankraštinis dokumentas Giršo Abramovičiaus užrašyta liaudės daina Vyvo folkloro kolekcijai apie Zišę Breitbartą, kuris buvo tikras stipruolis, tikras žmogus ir keliavo su cirku ir gavo Amerikos pilietybę ir numirė nuo sepsio. Tai čia yra tokia, kažkaip daugiau mažiau visi sutarė dėl tų faktų, bet apie jį yra iš tikrųjų labai daug visokios informacijos ir daug legendų, ne tik šita daina, yra netgi filmas ir yra, na žodžiu, yra tikrai visko labai daug apie jį, tai buvo įdomu sužinoti, kas ten nutiko. Tai daina apie Zišę Breitbartą. Neturtingiems tėvams Lodzei ankštam kambarėlį berniukas toks gimė. Jūs girdėjote tikriausiai, visi šaukdavo į Zišę. Kaip stipruolį galiūną kiekvienas jį žino, nuo pat mažumės, kai dar Henerį lankė, visi jau skubėjo atnešti jam grandinių, kurias jis rankomis pertraukti bandė. Kaip du briliantai Zišės akį žvilgėjo, dar vaikų jam geležį lengt buvo lengva, siaubinga galėjo kiekvienas stebėjos, o motinų daug Zišės troškų užžentą. Vietos vaikai Zišė laikė atletų. Nors prašė mama į kovas nesivelti ir neiti į cirką tenai galinėtis, tai Zišės troškimo niekiek nenumaldė. Daug laiko prabėgo, daug metų praslinko. Zišė jau didis galiūnas, herojus. Jis gimta į miestą, tėtį ir mamą paliko, augindamas jėgą po platų pasaulį klajojo. Zišiai sekės gerai, jis visus nugalėjo, svetur praminė jį geležies valdovų. Įgijo Zišė turtų, kurie kasdien vis gausėjo, o gandas apie jo galę sklis nepaliovė. Ilges jis įkamavo, svajojo keliauti į gimtinę, į miestą, kur kadaise praleido vaikystę. Ir vieną kovo dieną pasirodo skelbimas. Į Varšuvą vienas didžiausių stipruolių atvyksta. Jis rodys žmonėms savo galę beribę, grandines plėšys nelyg popieriaus lapą. Kas šis stipruolis, kiekvienas jau žino, tai Zišė iš Lodzės, kur geležį perkasti geba. Šiam įvykiui Zišė ilgai treniravos. Sunkius akmenis kėlė ir geležį landė. Jo vardas garsėjo, iš lūpų į lūpas keliavo, kol geležies valdovui nutiko nelaimė. Buvo graži naktis, žvaigždėmis nusakstyta. Staiga, sujudimas, gatvės prabudo iš miego. Seni ir jauni džiugiai pro miestą prasklido, Zišės galiūnų žiūrėti jie bėgo. Už nugaros Zišiai sutvisko žibintai. Erdvė užpildė trimitų garsai, vidury scenos stovėjo įsirimtas ir storą grandinę nutraukė lengvai. Tada metalinė paėmė skardą, vinės ją pilkomis plikomis rankomis mygo, nors buvo atlikę šį triuką ne kartą, vinės ne skardon, o jo kojon susmygo. Vinis jį baisiai susargdino ir nebeliko kas daryti. Sveturis vėl nusidangino, tenai tikėjosi pagyti. Nors daktarų daug slengsti mynė, padėti Zišiai nevaliojo. Pralošęs kovą už gyvybę, pasimirė netekęs kojos. Tokia štai tragiška baigtis. Nualino Zišę mažytė Vinis. Berlyne, kapinėse žydų, yra nedidelis kapelis. Kiekvienas, kas prie jo užklydo, sustot ir pagėdėti privalo. Neįtikėtina įvairovė per vieną vakarą, per tiktai skaitant tiktai fragmentus. Mano vienintelis noras dabar viską palikti ir eiti ir skaityti, ir skaityti, ir skaityti, ar ne? Iš to, kas jau išversta ir paskelbta. Bet aš džiaugiuosi, kad per šį vakarą išgirdome ir planų paskelbti, kad greitai atsiras ir nauji tekstai. Ir iš tikrųjų šitą įsivaizduojamą mūsų, o kai kurio ir turimą, realiai žydų literatūros lentina vis gausėjo, pildosi, jau darosi galbūt ne viena. Tai didelis, didelis ačiū visiems už šį vakarą.